Vrodo, bet Putinas dabar pasirodė kaip silpnas prezidentas. Ir jeigu jis tai pasirodė skistai šito pozicijų prigožnas, dabar tarsi kaip ir didvyris vos nerūsų, ten daugumos visuomenės akise atrodo... Kaip... Jo, tai tai tiesa opozicinėris, ar ne? Taip, tai truputį Putinas... <laughs> Agrindinis opozicinėris, jau, tai jis... Putina... Nešė, Navalnės, putinas, esos, putinas kaip ir neturėjo... Šį, atrodo, ne, ar jūs atleisite savo bėrėjai? Prašau, tu galvoji. Jo, ne, je. tai žiūrėkit, dabar kur dumblasies? Ką girdim, tai dumblo viršus sėda Paltarusijoje. Dėka mūsų dabartinės Lietuvos politinės savadovybės nereišlios politikos, tai tapo Rusijos sudėtinė dalim. Taigi, gimto idiotizmas. Mūsų visi tikslai turėjo būti išlaikyti kiek įmanoma tos Baltarusijos suverenumą. Batika gudriai laviravo, bet dabar jis turės, kaip čia, rusai jo neokupavo formaliai, bet tai padarys prigožino rankomis. Na, palauk, nebūtinai ja, taip. Taip, bet situacija, kur prigožinas, švelniai tariant, vystys veiklą. Mes turim labai dėmesį sekti, ką darys amerikonai. Visa Lietuvos viduramžių politika buvo nukreipta į ką? Į smūtos rengimą Rusijai. L.A. Dytrius siuntėm visą kitą, švelniai tariant, kad tas smūta būtų. Tai dabar manau, kad Afganistano atvejais, kur amerikiečiai pasitraukė iš Afganistano, palikė talibanams jis ginklus, dabar tas talibanas tampa grėsmė Iranui, didžiausiam Amerikos priešui. Tai dabar pasižiūrėkim, kas vyks po kurio laiko. Nežinom. Nežinom, tai gal. Ne, ja, bet klausimas kitas. Dabar patys amerikiečiai, apie kuriuos jūs šnekate, prigožinių siūlo nestovėti prie atviro lango. Tai ko vertyti susitarimai su Dūminu, su kitais, su Lukashenko tarpininkavimu dėl jos saugumo? Jeigu, jeigu tu paskaitysiu šiandien ten runetą visą, tai jis pilnas pareiškimų, esą prigožino nužudimas yra tik tai netolimo laiko klausimas. Čia atsipašymimas jo. Ja, bet čia yra tokių, žinai, šnekorių. Nelaikė šį ginklą ranką. Nu, tai įsivaizduok, su, kad tiek Prigožinas, tiek jo komanda, jie taip pat turi dabar dėl kokautis. Net jeigu jie gavo pinigus, tai to labiau jie turi dėl kokautis. Mm. Ir aš manau, kad jie, o ypač Prigožina, žino daugybę tokių dalykų, kurie neturėtų būti pagarsinami. Ir tose dėrybose tarp, tarp Putino, Dimino, Prigožino, ten, kiek argumentai ėjo, žinoma, ne tik tai saugumo klausimai. Pentažas apipūdis turėjo būti. Be abejo. Ir, ir galvoti, kad toks patyręs vyras, kaip Prigožinas, nebūtų surinkęs įvairios kompromato ant, ant, Skeletų, kuri... ant, šitų, ant šitų žmonių, tai čia nereikėtų. Bet aš noriu paliesti dar kitą temą, tu ją šiek tiek užkabinai. Mhm. Sprendžiu, tai, ką padarė Prigožinas su savo veiksmais, tai buvo ta tikroji žvalgyba mušių. Tikroji, tikroji. Ir ką jinai atskleidė? Ką? Inai atskleidė, jog Rusija turi labai minkštą paplvę. Smūgis ir Ent, jiems kalba. Jie ir turi gy, giluminės gynybos. Ir, ja, ir, ja, ir visą tai pademonstravo, jog jeigu kas nors dar nori pabandyti, Tai metodas aiškus. Mhm. Šautuvas gimdo valdžią. Žinoma, reiškia nuo, nuo revoliucijos laikų. Ant ir, ir šitą situaciją jinai, ką vat, paleido džina iš butelio prigužinas. Inai yra labai svarbi, nes tai smūtai, apie kurią kalba kolega, kuri yra, kurios kūrimas yra mūsų tradicinė politika rūšiai, ką reikia ir protesti. Spendi, tai mhm. va šitą... Šitą, šitą situaciją, jinai prigožino rankom, yra išryškinta iki tokio atlygmens, kad tai yra įmanoma, tai yra galima. E. Ir jeigu kas nors čia dabar bandyš nekėt, kad taip, e, Putinas išsiaiškino dabar visus savo priešus, jis dabar išken, nepavyko, jis, jau nepavyko, ja, jis ištrauks visus juos, visus sulikvidos ir jis dėl to sustibrės, tai kolegos čia yra vieni niekai. Putinas visą laiką žinojo, kad jokių draugų jis neturi. Jis visą laiką žinojo, kad reikia padaryti šitos dalykus, bet per 20 metų nepadarė. Yes, nea, tai tikėtis, kad dabar karo metu, kai, kai yra didžiulis įtampos psichologinės, kai yra didžiulis spaudimas, aš patarau... Ar jis turi daugiau priešų prisidaryti kažkam kirsdamas galvas? Garanto, tai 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 jau ir prisidaryta. Smanti, prigožinas paleido begalinės svarbos žinę, kad vyrai su revolveriu ir gražiu žodžiu gali padaryti kur kas daugiau negu vien su gražiu žodžiu. Ja. Nu, tai, Alkaponė yra, yra prigožina mokytoja. <laughs> tai klasika, jo. Ja. Bet tai, bet kokiu atveju prigožinas su savo banditais dabar tikėtinai yra Baltarusijoje, ar ne? Ne, Aip. ten būtų jo priešakinis dabar... prie, buris. Jau... Šiandien mes turim, dvi, žiak, mes turim dvi informacijos. Viena tai, kad Minskė jau matė prigožino viešbutį. Jūsai pirmą žinutę atnešėte. Ja, ir antra, antra jog Minskė yra gaminama bazės. Nu, prie prie stavar, ja, ja, prigožino tai, žmonėms. Taip, bet va tai, kur klausimas, pažiūrėkite, pas musgi artėja tų viršūnių susitikimas. Ar ten tų prigožinių žmonių nepadaugės prieš pat susitikimą? Garantuota, kad padaugės. Ar ir... tai nebūtų tai... dar koks nors žygis vat, tėda, sėdusi tas pačias transporto priemonės link Vilniaus, pavyzdžiui? Tai, manau, jeigu, Pakla, jeigu vyrai nekvailiai, tai iš tabuose, kai paklustai. kuriuos tai ko gero dirba, matau, kad jie... Jeigu, jeigu prigožinui reikia, suprantate, išsipirkti... Kaltes. Tai jis įgyrytų švarys. Ja, ja, Taip, tai jis turi ką padaryti. Tai jis vis daug dabar. Putinas skambina Bidenui. Sako, klausyk, čia ne aš. Čia, čia tikrai dyrlius. ne aš. <laughs> čia tas <dyrlius>. durdis. Tu matėjai. <laughs> nu, tu matėjai, jis mane norėjo sutriukti. <laughs> čia, čia ne aš. Daryti, <laughs> čia ne aš. Darykit, ką nori. Problema kokia, jeigu rusai dislokavo taktinį brandulinį ginklą Baltarusijoje. Prigožino vyrams daros palikti savo stovyklą, tas ginklas gali atsidurti rankose. Jeigu pamatysim situaciją, kad rusai tą ginklą atitraukinėja, tai de facto jie prigožino, nevaldo. O tu man kitaip pasaky, jeigu ta informacija... Ar kas matė, kad ten atvežė, ką nors iš vis, išskyrus tai, kad Putino vietoje... Mes, praeškim... mes jau kalbėjom apie tai, suprantate, mm -hmm. kad Putino vietoje yra pernelik pavojinga dislokuoti tokį ginklą taip arti. Tai Die... reiškia Ukrainos Kon... sienas. Ir kontakto linijos galima būtų. Ir gerai, bet dabar pasižiūrėkim šitaip. Jeigu ta informacija, jog Utkinas ruošia planus, kaip perimti brandulinį ginklą, tai yra teisinga. Tai jis gali hmm. jas naudoti. Sure. Kas, Na. kas mums dabar sako, kad jis tikrai neperimtas? Nu, niekas nežino, niekas nežino. Ne. Apie, apie ką kalbas? Sprendžiu, kad karas yra netikėtumo menas, tai yra apgavystės Rūpa. menas. Rūpa. Ir, ir net jeigu jis jo ir neturi, o greičiausiai, žinoma, jis jo neturi, hmm. tai įvairiaus tipo apgavystės čia yra įmanomas. Ant, ir, ir čia nebus kaip su amerikonais, kurie, kurie turėjo aiškinti, kad amerikiečių būtų žuvę labai daug, todėl mes numetėm bombikę. Mhm. Čia bus tiesiog sakoma, žinot, būt. Ūtkinas... Ut, dar durnesnis už prigožiną. Ūtkinas išsinešė kišenį, mes jį nepamatėm. Žiūra. Mes jį nepamatėm. Ne, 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 ne.